Sveiki visi, kurie myli krepšinį, mes esame Utenos daugiafunkcinėme sporto komplekse, kur visai netrukus Utenos Juventus ekipa susitiks su Panevežio Lietkabelio klubu. Demonstruoja žymiai geresnius rezultatus, o čia Džemaras Diksas greitoje atakoje. Juventus atkovodavo daugiau kamuolių, arba Lietkabelis bent jau lygiai pagal atkovotus kamuolių žaisdavo su uteniškiais. Čia Mindaugas Lukauskis dviem rankomis. Šalenga, Šulskis, puikus perdavimas dovį Bičkauskiui ir čia keičiamas Donatas Sorolis, o čia puikiai Utenos Juventus komandos ataka. Porteris Trūpas, perdavimas Lavrinovičiui, puikiai kombinacija, Žygia Kukčas deda iš viršaus po. Į galinę liniją atmeta kamuolį atgal prie tritaškio esančiam Diksui, 10 sekundžių iki atakos pabaigos, puikus Dikso perdavimas, tiesiog juvelyrinio perdavimo pavyzdys. Džemaras Diksas, užtvarą jam stato Gallikas, Diksas Gallikui ir puikiai kombinacija. Galbūt buvo galima sustabdyti tą išpuolį ir viską ramiau nuveikti. Čia Šulskis deda kamuolį iš viršaus. Dar vienas šios dienos rungtynių gražus epizodas. Ir rysteli kamuolys, Lietkabelis neišsaugo kamuolio, jį perima Gytis Rūtavičius. Arčiau krepšio gražus reidas po krepšių meteresnio žaidimo. Viljamsas taip puikiai pamato Kristofą Lavrinovičių. Lavrinovičius 2 taškai ir dar Čepukaičio pražanga pas draugams. Lavrinovičiaus gynyba prieš Bičkauskį. Tiesa, Bičkauskis vėliau išlenda šiaip ne taip iš Lavrinovičiaus komandos. 2 sekundės iki atakos pabaigos. Galdikas priverstas pats atakuoti, metą ir pataiko. Jėgų rezervą dažnai keisdamas krepšininkus. Čia Porteris Trūpas. Koks jo geras perdavimas Benui Medžinui. Nebuvo kaip įkišti kamuolio Kūčiui. Prieš Lukauskį kitas veteranas Šalenga ir čia Mindaugas Lukauskis. Sporto komentatorius Rytis Kazlauskas šiandien baigiau savo darbus. Linkiu jums geros sekmadienio pabaigos ir ramiai bei užtikrintai kipkite į kitos savaitės darbus. Iki, draugai.